Klausykitės Donaldos žodžių. O vyriausybė, prašau galimybių paso galiojimo paneigimo testo pratesti bent iki 48 valandų, kad dieną prieš renginį pasidarius testą netektų atvykti į darbą, jau su pasibaigusiu jo galiojimu. Tai aktualu privačių švenčių dalyviams ir svečiams, ypač tiems, kurie penktadienį vyks testuotis, pavyzdžiui, iš Prienų į Kauną, kad galėtų šeštadienį dalyvauti renginyje. Siūlymas darytis testą šeštadienį netinka, nes gavus teigiamą rezultatą užsakovus norėtųsi informuoti anksčiau. Klausimas. Sodyboje viloje polisevietėje vyksta šventė. Visi su QR kodais, visi skirstosi sekmadienį jau su pasibaigusio galiojimo QR kodais. Ar jie bus karantino pažeidėjai? Klausimas. Kadangi numatomas iki 24 valandų GP galiojimas po neigimo testo, visi masiškai norės testuotis kuo vėliau penktadienį vakare. Ar visi turės galimybę? Klausimas. Kita šeštadienį bus 3 savaitės po AstraZeneca skiepo, tai yra savaitė iki GP gavimo pagal skiepą. Ar antikūnų testas nebūtų geresnis variantas, ne PRG testas, jei tų antikūnų aišku bus rasta?